pirmiausia Europos klubas ir praėjusį sezoną grįžo į mūsų šalį, gal rungtyniauja. Tai vienas iš tokių, tiek kalbant apie krepšinį, tiek apie užklasinę. Jis dar yra vienas iš Pasvalio ekipos lyderių. Dabar įmetimas kamuolio arčiau krepšio, labai lengvai suklaidintas Gytis. Iš vidutinio nuotolio vėlgi per rankas. Bakonovas iš toli su Babrauskas, veržiasi buvo pražanga. Babrauskas, antras šansas, 2+1. Trys taškai, o kur Švilpukas? Jauliai pirmauja prieš Dzūkiją likus žaisti beveik 6 minutės, 3 taškais. 71-68. Šiauliuose irgi dramatiška kova, Šiauliai pirmauja 1 tašku, lieka minutė 9, labai gražiai žaidžia. Vaidas Čepukaitis. Turbūtis kairio ranko, oho, kokį metimą pataikė Arminas Turbūtis. Nešulskio iš tikrųjų diena. Bet kam? Geras perdavimas po krepšių, stogą rašo Agafonovas. Ohoho! Agafonovas, na štai, kad reikia gaudyti ne visai patogius perdavimus. Zirutavičius, pupupupu. Babrauskas uždarytas į dėžutę, bet vėl Čepukaitis, bestas. Kabina kamuolį Čepukaičiui, šį kartą viskas įgyvendinta. Lau, iki galo, kamuolys krepšyje. Pats po krepšiu, 2 taškai yra. Dabar jau 3 iš 5. Visur kitur sprendimai. Ketvirtadienis baigėsi jiems labai smagiai. Artėjantis savaitgalis taip pat bus geras. Linkėkime jiems ir gero sezono. Be abejo, Pasvaliui neverta nusiminti. Tai tik tai pati pradžia. Bravo už kovą, bravo už pademonstruotą charakterį. Iki pat rungtynių pabaigos.